namų. Supratau. O tau kodėl patinka ten būti? Jauku ir šilta. Jauku ir šilta, gerai. O tau? Randu bendraminčių. Super. Linai? Yra su kuo pakalbėti. Yra super, taip. Nu tai aišku, tai ypač su ranka. Pakalbėjai. Speedy Gonzalesas kažkoks tai. Taip. Jūs tai... Valandėlę. Valandėlę gerą praleidai, taip. Aišku. O Tadas? Priklausomai ryte ar vakare. Jeigu ryte. Iki 12 valandų. O vakare? Iki 8. Iki 8, nuo vakaro iki 8, ryto, jo. Ta linai, taip. Kiek ilgai ten būni? Mano apie pusę valandos. Užtenka pusvalandžio. Drąsiai. Taip. Ar sakot žmonai, draugai ar draugams, kai ten einat? Žino, mano. Žino? Tikrai? Gerai. O tavo žmona žino? Nežino. Žino. O sakai draugai, žmonai? Kartu pasikviečiu. Kartu. Gerai. O Linas pasikviečia ką nors? Ne, ta prasme, žino žmona? Ne, vienišas. Vienišas būni. Pats su savim. Nu teisingai, taip ir turi būti. Nu ir ką jūs ten dažniausiai veikite toj vietai? Žiūriu. Vieną minutę, ja? O jūs ką ten veikite? Sportuojam. Sportuoja. Ir ten gal treniruoklių kokių yra? Supratau. O jūs ką ten veikite? Šoku, dainuoju, muzikuoju. Šokat, dainuojat, muzikuojat. Linai? Išdykauju. Bronį nusivestam, taip. Na, o Justas? Lady Gaga. Lady Gaga nusivestam. Normalu Tadas. Majerda. Supratau. Linai? Kaip būtent? Bet draugijos. Irgi nori? Noriu, reiškia. Stabiliai, taip. Kada kitą kartą? Šeštadienį. Šeštadienį. Mėnesį, kodėl toks tarpas ilgas? Linai? Rytoj. Taip. Pamatykite korteles, pamatykite. Na, tiksliausiai gavosi Justui. Gerai. Vis dėlto skelbiamas nugalėtojų Linas, nes jisai buvo šiandien geriausias humoristas. Kągi, Linai, jūsų laukia labai didelis prizas. Na, o dabar aš...
kaip visada, trečias. Paplojam mūsų nugalėtojui. Antanas. Ir ką jūs galvojate? Antanas ką tik tai išgėrė savo prizą. Bravo Antanui. Paploj. Taip. Nu, jeigu tu kišenį laikai, tai gal ir į kišenę pato. Gerai, tai man... Nu, mokat polką šokti? Aš manau, kad visi moka. Dzūkis kaip? Kaip nemokat polką šokti? Kaip nemokat. O kaip jūs, ką jūs mokat? Breiką mokat šokti? Nereikia šokti polką. Taip. Manau, kad... Jaunimas. Na ir šitą parą. Aš manau, kad iš tiesų jie, čia jeigu mergaitė nebūtų sustojus vienoj vietoj, tai būtumėt jūs konkuravę labai stipriai. Bet dabar manau, kad visos publikos
supratimu ir visų sutikimu mes skelbiam jūs nugalėtojais. Ir kaip priklauso nugalėtojams, nugalėtojų šokis. Kolka! Ne, atsiprašau, gerai. Nekankinsiu aš jūsų. Gerai, grįžkite atgal, atsigailykite. Pasiimam po taurę. Man taurę noriu.
paimti svečiams kažkiek tai torto. O tai neparduosim gabaliuko? Kodėl? Gal asmeniškai parduosi, visiems kitiems tai. Tai kad tu jau laimėjai, tu vienintelis surašėsi pirkti. Vaikų daug. Žinomas prie saldaus stalo, pasidžiaugiam ir ačiū užtenka. O jau salai nurimti. Vestuvėse visada atsiranda vienas, bet visada, kiekvienose atsiranda. Gerai, Edita pasiruošusi? Taip. Dar 2, 3. Apgavo. Nu dabar kai jau kada mes, tai jau mes, aš jau nesakysiu. Nu gerai, 1, 2, 3. Ir svarbiausia, kaip įdomiai, net iš vietos nepajudėjo. Taip ranką iškėlė, bomb ir yra. Gerai. Kaip vardas dabar Ligita. Čia mūsų šokėjas sukarinė. Taip. Ligita. Kurį nors vyrą atneškite kėdę. Gerai. Dabar nuvarai ir nusiėmi tą keliaraištį. Ir šitaip mes jau tavo nuotaką padarysime jau tikra žmona. Ritualas bus baigtas. Lėčiau! Man girdi, lėčiau! Neskubėk. Bravo! Dabar šitą kėdutę truputėlį patraukiam į šoną, pasibučiuojam. Taip, dabar į priekį dabar. 2. Abudu vienodi. 1, 2, 3. Nesimuškit pirmą. Kaip tau pasimes svarbiausia? Atiduok dar. Ne, uždėk. Ačiū. Gerai, paplojam naujai porai. Savaikė. Nevaikyk jas. Jos bijo. Man bijo? Žiūrėk, bijo,
Ai, eu tenho tipo. Jėzus Marija, nepripilk man į mano lėkštę. Nu gerai, nestumkit, ponė. Aš net nedalėkčiau tavęs. Ne. Nežadėjau biškį. Rankos mane netreba. Dovydai, o mes gal gali būti Dovydai. Sakė, mano liga yra šnekėjimas. Nes tavo vaikas labai jau žino. Tai vakar pulkutė tą buvo ragučiai. Nu, liūlė. Apetitai. Žvėriški apetitai. Reiškia ir nuotaikos neblogos. Gerai, mes pradedame vakar dienos pelnytas nominacijas. Skelbiama Ligita ir Arenitas. Jūsų partneriai. Ne dainininkas, bet gerklytė laimėjo Linas. Sakei, gulsi į ligoninę šitau, kad būtų saldžiau truputėlį. Linksmė. Raselė. Nėra, irgi miega. Irgi miega. Tai užnešė į lauką. Dovanų. Tai... Žiūriu, ne, čia tie, kurie pirmieji nuėjo. Tai čia Dalė ir Erlandas. Ir daugiausia diskusijų sukėlė šitą nominaciją šauniausia viešnia. Nes mes su jaunaisiais tarėmės ir pasirodo, kad čia visos viešnios buvo labai šaunios, bet kadangi reikėjo vieną išrinkti, tai po ilgų debatų nuspręsta, kad ši nominacija atitenka Aldutei. Aš atrinksiu pat štai mamytę, dešinės. Nu, bet tarkime, bet ir kad jūs čia. Gerai? O dabar bus 4 poros man reikalingos. Taip. Padarysime parodiją iš populiarios laidos, 2 populiarių laidų. Kviečiu šokti su manimi, čia sujungtos yra. Mes turime 4 poras, joms reikės sušokti po vieną šokį, neilgai, po minutę, nedaugiau. Bet kai pamačiau, ten ne visi išlaikė tą išbandymą. Jūratė Norvaišienė. Ir kadangi tai yra vienas ir tas pats, Vytenis Pauliukaitis. Ir visi palaiko Artur Markas Bajor, atsiprašau, Mantas Bajor ir Viktorija Diana Kunauskaitė. Rumba.
tarpusavį kalbėkit, pažiūrėkit, kaip šoka. Bumba, kaip žingsneliai. Nelabai gerai. Jūs neišgėrės, kad šitaip kukliai šnekat? Šiandien negerėt, tai labai gerai, kaip tik filmavimas. Tai ką jūs galite pasakyti, ta prasme, akių kontaktas? Nu, buvo šioks, buvo. Gerai, gal tada profesionalas, Jūratė? Nelabai gerai. Nei užpakalį nekraipė, nei nieko, nei kišenio nebuvo. Nu ką padarysi? Bet ir mašokis nuostabu. Nelabai gerai, bet buvo nuostabu. Man čia asmeniškai nieko nebuvo, aš nieko nebuvo. Draskosi, padaikščiai, čia nematau jokio kontakto, jokiai nieko. Gerai, o kaip reiškia Mantas, vyrukas? Pasakysiu žodžiu savo. Gerai. Sau tai sau. Gerai, dabar tada jūsų balai 10 balų sistemoje, Jurijau 7, Jūratė 5. Nuostabu čia vadinasi, 5 yra nuostabu. Super. Tai, o kas bus 10, tada aš nelabai svarbu. Nelabai, nuostabu. Šoka antroji pora. Deividas Linas Meškauskas ir Katerina Ligita Varopai. Pasodobilis. Turi vaidinti jaunį, o ne kaip. Jūs plojate, reiškia kažkas pavyko porai. Labai smagu, labai smagu. Ir labai gražiai sušoko, ypatingai Bulius man labai nuotaiką pakėlė. Nu labai smagu. Nu tai kiek. Tai smagu ir nuostabu, kuom skiriasi. Pasijuokėm nusišokio. 5, jo. Nuostabu yra 5, smagu irgi 5. Vytenė. Man asmeniškai buvo čia panašu žvėrių karnavalą. Kartais pamatydavau žmonės, kai pradėdavau kalbėti. Bet iš tikrųjų man patiko. Labai grakščiai, labai tvarkingai. Buvo akių kontaktas padėlių. Bet tikriausiai pasiliks ant 7. 7. Kažkaip labai griežta komisija šiandien. Jurijau. Nu, aš nemačiau čia nieko gero. Šnekėsim vėliau. Tai palaukite, aš gero irgi nemačiau, aišku, mes kalbam apie šokį. Šokis man tai šiaip sau. Šiaip sau. Nu tai kiek Jurijau duodat? 4. Rasa Daiva Židonytė. Čia. Kodėl tas tą dalyką? Paplojam, palaikom. O, 8. Akių kontaktas, aišku, rytinis jau buvo ne čia, labiau čia. Vieno čia trūko, bet vis tiek 8 tai jau neblogai, pablokimės iš tiesų. Jurijau.
O sukinukai? Nu, irgi tokia nebuvo. Aš to 27. Va. Papirkta, 100% papirkta. Na, Jūratė. Man tai šiaip sau, man atrodo, kad jie mėgo kartu vienam kambarį. Vyta, Komisija su šokėjais. Nu, man reikėjo kažko tai daugiau. 3. Vaidė. Samba. Žiūrėkit, kaip Rita tempė porą į pirmą vietą, matot? Ačiū. Ačiū. Nu ką, visai neblogai. Man labai tikiu. Ką? Neikite diskusijas, jie čia ne prie ko. Jūs komisija, jūs dirbat savo. Nu, man tikrai patiko. Nu, duosiu 10. Realiai pagarsėti. Porai 9, kadangi buvo ant galo kontaktas ir man patiko visai ir ansas. Šiaip šokis toksai lengvas, patiko, grakščiai. Šaunu. Šauni pora. Labai šaunu. Daugiau atsakyti. Tai čia jūs, reiškia, mėgojot vienam kambarį su jais, Mėgojau su jais vienam kambarį. Ne vienam pastate. Justas ir Daiva. Po 18 balų. Antrąją vietą netikėtai laimėjo Mantas ir Diana, 19 balų. Na ir pirmoje vietoje Tomas ir Rita. Mes trisavo. Visose nominacijose. Dėkojame mūsų porom. Galite grįžti į poilsio vietą, susidurti su žmonėmis, kurie turi pasiruošę 2 rūšių vokus. Vieni būna auksinės spalvos, kiti sidabrinės. Pavalgė, pagėrė, pasilinksminė. Tai vat, įsiaiškinsim, ar čia nėra tokių. Klausiu visų. Kas pasakė Vėdarai? Senis? O, senė. Šaunuolis. Išsidavė. Kas tave čia kvietė? Iš kur tu čia žinai dabar viską? Nu kągi. Ai, tai čia reikėjo man įrašyti šitą. Svajoti. Skype'as? Facebookas. Facebookas? Tai su giminystės ryšiais čia, tai viską. Mašinos o tavo remontuoti. Jau tas laidžių surinkėjas. O, ir va, žiūrėkit, matot? Linas irgi jos batus nešioja. Jisai žino visas išmiras. Kas pasakė Aston Martin? Va. Žiguliukas kodiniu pavadinimu Aston Martin. Štai. Yra pasirodo žmonių. Taip, Tailandas Mangirdo. Kas pasakė? Va. Ne, nu jisai jau dabar vedęs ir į vizą jisai nevažiuos. Jam žmona jau nebeleis. Tai Tailandą tas pats praktiškai, dar net pagal baisiau. Jamaika, nu, ne visai Jamaika. Ne? Man jinai kaip pasakė, aš pats apakau. Nieko greit nesugalvojau. Ava. Kaip? Nešaukė dar ne kartą? Nematėt jos prisigėrusios? Mačiau. Nu, tai ką jin reikia prisigėrus? Irgi taip nereikia. Šaukia eina nuo ačiū. Čia gyvenimo šūkis. Eina načio. Kaip prisigėriau. Daugiau niekada. Iki kito karto. Iki kito karto, taip. Tai va čia kažkas panašaus. Žinokit, tas gyvenimo šūkis labai panašus, va tas įeina načio ir iki kito karto. Bet atkreipkite dėmesį, ką aš pasakiau. Iš tiesų labai panašu. Šok aukštai, krisk žemai. Beveik tas pats. Eina načio, daugiau niekada iki kito karto. Nu, Mangirdo. Kas išpūrino mano mašiną? Čia šūkis gyvenimo. Vaikšto ir rėkia. Visų.
Ant visų, kas iš purvino mašino. Gerai, iš tikrųjų jo gyvenimo šūkis yra gyvenkime geriau. Beveik į politiką gali. Dabar truputėlį žemiškai. Tai lyginate su pirštu. Salma Hayek? Sandra Bullock. Sandra Bullock. Šviesa turi būti. Šviesi turi būti, matai? Taip. Iš tiesų, jūs beveik atspėjat. Šviesi. Briusas Vilisas. Akies krašteliu tiesiog pamatote žmogų ir iškart, Edita eina. Tu, ta prasme, iš jos matosi? Ne, jinai viena eina, tai 2 vaikai. Ant kaktos užrašyta 2 vaikai. Aukštakulniai. Eisena. Kas dar? Turi su savimi. Rankinukas, bet kaip rankinukas? Ne, jinai sakė, kad jinai neša kažkaip va taip iškėlus. Nu, žodžiu, šį kartą saldainių nieks negauna. Už šitą rankio faktas liko dar 2. 2 variantai. Greitai eina. Ne, lėtais eina. Dėl to bendrai šitas dalykas pasiliks jiems atminčiai. Bendrai visi kartu. Pradedame 3 posmeliai. Labai juokinga. Tu ant rankų jaunąją pakelki ir įspūdingai prie širdies priglauski ją. Būk žaismingesnis seksualus jauniki, juk dviese eisit per gyvenimą. Nuoširdžioji nuotaka nusišypsok, sparnuotas gyvenimas tavęs jau laukia, bet meilė lipšnus stiklas, tai žinok, ir laižyti vėjai te negaukia. Suspindo saldžioji suknelė, dosnus suskambo bokalai ir tostus už laimę jau kelia ir girdis gerbėmieji fanfarai. O štai toks eilėraštis, mes jį padovanosime mūsų